visiems labiau suprantama visą laiką kalba ta mažiau dvasinė. Nu, dažnai pasitaiko, tai ta įžanga buvo tokia sudėtinga, bet dabar įsivažiavo. Taip, tai va ta įžanga reikalinga buvo tam, kad mes vienodai suprastume, kur čia šuo pakastas. Tai va, 7 mirtinos nuodėmės: godumas, puikybė, apsirijimas, pavydas, kerštas, geismas ir tingumas. Taip, tai visos šitos nuodėmės yra mirtinos dėl to, kad jos veda mus į degradaciją, mus artina prie gyvulio lygio. Tai visos tos ydos kaip ir juslių diktuojamos. Nu, ta prasme, visos jos nukreiptos į mūsų juslių tenkinimą. Ir kai mes pirmoji toj labai ilgoje įžangoje kalbėjome apie tai, kad, ta prasme, tos juslių tenkinimas veda į sąmonės degradaciją. Aš tokį palyginimą sugalvojau, kad dar aiškiau būtų, kodėl čia taip yra svarbu suprasti tas savyje, pamatyti tas ideas, 7 tas nuodėmes, kurias mes darome, nes mes tikrai, nebijau, žinokit, šito žodžio, sakau mes, nes mes visi jas darome, vienokio ir kitokio lygmenių. Tai prasme, daugiau ar mažiau mes visi jas turime. Tai tiesiog, jeigu, čia visiška alegorija, čia taip nėra, bet lengviau taip suprasti, kodėl mums tai neleidžia būti laimingiams. Tai įsivaizduokit, kad mes gimstame su gražiais šarvais, blizgančiais, tviskančiais. Ir gimstame mes mūšio lauke. Ir aplink mus vyksta labai ryši kova. Geriečiai ir blogiečiai. Bet nepaisant to, kas laimi, ar ten tuo metu ima viršų, ar kaip tik pralaimi, skraido iš visų pusių ietis, strėlės. Ir mes esame apsaugoti tik dėl to, kad mes esame su tais šarvais. Ir esame saugus, bet galim savo ramiai laimingai gyventi dėl tų šarvų. Bet kiekviena yda yra įtraukimas tuose mūsų šarvuose. Ir kuo didesnė yda, tuo didesnis plyšys mūsų šarvuose. Ir kuo didesnis plyšys, tuo daugiau strėlių patenka. Mūsų sužeidžia. Tai ta prasme, jeigu mes neturėtume nei vienos ydos, niekas mūsų negalėtų nei žeisti. Ta prasme, tai neturėjimas nei vienos ydos mums leistų būti visiškai absoliučiai laimingiams. Pavyzdžiui, kas čia? Puikybė, pavyzdžiui. Ne? Puikybė. Puikybė yra plyšys ties širdim. Ir viską, kas patenka, ta prasme, ir tos, kuo didesnė puikybė, tuo didesnis plyšys ir mūsų, visos rėlės sminga į mūsų širdį. Skaudina. Žmonės mūsų nuvilia, nes nepatenkina mūsų lūkesčių. Negiria mūsų tiek, kiek mes verti esame arba neverti. Šiaip tai tos 7 nuodėmės, čia irgi niekur neperskaičiau, čia aš taip jaučiu. Nežinau, kiek čia yra tiesos, bet jaučiu, kad tos 7 nuodėmės yra labai susijusios su mūsų 7 čakrom pagrindiniam. Tai va, puikybė, tai arba išdidumas. Tai su anahata, širdis. Jeigu į širdį vis mūsų sužeidžia kažkas, tai gal reikėtų pasvarstyti. Aš kalbėjau apie tai, buvo jau paskaita, tai tiesiog įrašysiu, kada ir jeigu bus įdomu, galėsite pasiklausyti. Galima trumpai kitos čakros ir susijusios tos... Godumas, muladhara. Čia kuri? Pirma čakra. Nes, pavyzdžiui, čia irgi neišvedu. Čia, žinai, ta prasme, kad psichologinių įvairių problemų mūsų tų pačių ydų ir polinkių yra diktuojamos ligos. Tai jeigu žmogui yra vidurių užkietėjimas, tai dažniausiai jisai yra susijęs su to, kad jisai labai godus yra, jisai negali nieko duoti. Ir ta prasme, jis antiek yra pasąmoniniam lygiai yra godus, kad jisai net negali tuštintis, nes atiduoti negali. Toliau. Puikybė, atsakiau, anahata, širdies čakra. Apsirijimas, manipūra. Tai čia saulės rezginys. Taip, 3. Pavydas, adžna. Akis aptemdo pavydas. Nes kas radžina, tai yra sugebėjimas matyti vidumi ir, ta prasme, vidinis matymas ir išorinis matymas. Tai matyti, kaip regėjimas, toliaregis, trumparegis, bet ir tas kitas matymas, mokėjimas skaityti tarp eilučių dar yra toks posakis. Kerštas, višutka, gerklė, čia kai pykti nuryjai nuolat. Ar gromoloje pykti, pyk gromoloje. Tai net posakiai yra su to susiję, ne? Geismas, svadhisthana, tai yra 2 čakra. Kas šitoks 2 čakra? Svadhisthana. Ne, savybė ta. Geismas. Geismas. Tingumas, sahasrara. Tingumas, apskritai, apie ką šiandien kalbėsim, tokia subtiliausia tarsi, net kodėl čia mirtina nuodėmė.
Čia 7. Čia yra jo 7 viršugalvis. Užsimedituoji ir aptingsti. Ne, užsimedituoji. Negali tiesiog dvasingumo keliu eiti, jeigu turi. Taip, bet dabar iš eilės, tai pradžiai, ne? Dabar apie geismą, jau pagaliau priėjom prie įžangos, įžanga praėjome, ne, tai ilga, dabar prie esmės. Tai geismas. Šventraščiuose sakoma, kad geismas yra mūsų nuopuolio į materialę būti priežastis pagrindinė, nes nevaldomas geismas virsta pykčiu, o pyktis yra neišmanimo gūna. Ta prasme, geismas yra, žinote, 3 gūnos, ne? Nežinote. Mus valdo be tų juslių, kurios mus valdo, bet mus dar valdo 3 materialios gūnos. Tai yra dorybės gūna, tai yra jau čia, jeigu mes gyventume dorybės gūnoje, mes būtume sveiki, laimingi ir viskas būtų su mumis gerai. Bet tai nepaisant to, kad jinai, gerietiška gūna, bet jinai vis tiek prie materialių gūnų. Aistros gūna yra, šiaip visas pasaulis praktiškai aistros gūnoje gyvena. Karjeros siekimas, pripažinimo siekimas, ryšių kažkokių užmesgimas, pagarbos savo, ta prasme, kūrimas, nežinau, autoriteto, būti autoritetu kažkam tai siekimas. Bet visi tie, tokie, nerimas, šiaip tai toksai veiksmas, noras veikti, kažką tai daryti. Taip, žinomas jausmas. Ne? O neišmanimo gūna, tai čia tas, neišmanimas tamsa, nežinia, toks, nežinau, kaip čia pasakyti dabar? Degradacija, taip, sėdėjimas prie teliko, alaus butelį ir čipsų graužimas. Tai tas neišmanimas ir iš principo ir yra degradacijos priežastis ir mūsų pragariško gyvenimo priežastis, kančių priežastis, neišmanimas. Ir aistra irgi, nes aistros ta gūna irgi yra mūsų kančių priežastis, nes iš kur tas pyktis gimsta? Iš to, kad mūsų geismas nepatenkinamas. Tai geismas čia labai plačia prasme, ne tik, kad seksas ar neseksas. Tai jeigu mūsų geismas nepatenkinamas ir kuo didesnis geismas, tuo didesnis pyktis, kai nepatenkinamas geismas. Taip? Tiek krikščionybėse, tiek vedose yra labai apribojamas seksas, turbūt žinot, ne? Taip? Ir sakoma, kad seksas tik tai vaikų pradėjimų ir niekam daugiau. Bet tas, kad vaikų pradėjimų ir niekam daugiau, tai šiais laikais yra iš viso labai sunkiai suvokiamas dalykas, todėl kad visas vėl, kai sakau, mūsų visas gyvenimas orientuotas į seksą. Pažiūrėkit reklamas vėl, grįžtam prie reklamų, ne? Plaukų šampūnas. Nieko su sekso bendro neturintis dalykas, o kokia reklama yra. Ir pasiekmė kokia, mano viena pažįstama mokytoja, kuri fizinio lavinimo pamokas veda, pirmokėm, sako, kad jeigu kažkokį pratimą duoda ten raumenų tempimą, tai mergaitės nedaro kai kurių pratimų, todėl kad joms tai asociacija su sekso pozomis. Pirmokėm. Tai man tai, kai aš tą sužinojau, tai galbūt tikrai kali jūga, degradacijos amžius visiškai. Bet tai nelabai supratau, ta prasme, geismas, iš antros čakros virsta pykčiu, tai į ten... Ne iš antros. Ne, čia aš tiesiog susisakau, tos nuodėmės, mano manymu, mano jautimu, yra susijusios su čakrų energetika. Bet čia jūs pati suskirstat? Taip, čia aš kaip jaučiu, aš to niekam nesu skaičiusi, čia yra mano intuityviai, pajaustas dalykas. Tai galima tuo tikėti, galima netikėti, čia kažkas žinutės man rašo. Bet kažkaip keista, ta prasme, kad iš geismo, nepatenkinti poreikį ir virsta pykčiu. O kodėl keista? Nežinau, tai tada, aišku, aš negirdžiu. Ne, tu negauni kažko. Geismas, tai aš sakau, plačiaja prasme, ne vien kaip seksas. Dabar aš jau prie sekso perėjau, o prieš tai aš kalbėjau apie geismą plačia prasme. Geismas turėti kažką, tai geismas tenkint savo jutimus. Dabar aš galvoju, ar pyktis iš kažko dar ar ko nors kyla, ar ne? Aišku, aš negirdėjau tos paskaitos apie pyktį, bet, įdomu, ar dar iš ko nors kyla, neaišku. Pyktis veda į visą kitą ten degradaciją. Tu prasme, pyktis, pavydas, tai viskas labai susiję. Tos 7 nuodėmės yra labai stipriai susijusios tarpusavy. Jos visos kyla iš mūsų netikro ego. Iš noro tenkintis, supranti, tenkinti save, savo, man. Aš negaunu blogai.
Godumas iš ko? Noras turėti. Pavydas, nes kitas turi daugiau nei aš, pavyzdžiui. Arba jisai nevertas. Viskas yra susiję labai. Taip, viskas va tas, nu. Tai grįžtant prie sekso, ne? Tai... Galima taip, žinau. Bet tas geismas to pačiu veda pirmin, principė. Taip, tai va ta aistros būna, jinai yra... Ne, jeigu jinai, žiūrint, kur jinai veda. Nes jeigu jinai veda prie daugiau, va to dar daugiau kažko pasitenkinti, daugiau potyrių, daugiau dalykų, dar daugiau, tai tada laimės nėra tenais. Nes, ko mes čia susirinkom? Šiaip laimės ieškoti, ne? Sužinoti, kaip būti laimingiams, ar ne? Nes tikslas tai būti laimingiams, šiaip, gal norėtus, ar ne? Ar kam nors nesinorėtų? Norėtus, tai man irgi norėtus. Reikia neturėti norų. Taip, reikia neturėti norų. Iš tikrųjų, reikia neturėti norų. Tai va, dabar, ką Kristus apie ištikimybės klausimą sakė, šiaip mūsų kokia katalikiška visuomenė, ne, tai mes turėtume tuo vadovautis, kaip ir daugiau mažiau. Tai va, Kristus ką sakė? Jūs esate girdėję, kad buvo pasakyta nesvetimauk, o aš jums sakau, kiekvienas, kuris gaidulingai žvelgia į moterį, jau svetimauja savo širdim. Bet tokie standartai mūsų turėtų būti nustatyti. Ne? O kaip mes darome? Čia galima neatsakyti garsiai. Bhagavad Gitoj sakoma, kad yra 3 nuodėmės židiniai, 3 priežastys aklinai uždarančias mūsų širdis. Tai gobšumas, pyktis ir geismas. Tai man, ta prasme, sakau, krikščionybė ir vedose yra labai daug to paties. Aš kitų religijų nestudijavau, tai negaliu tiesiog lyginti. Bet kadangi prieš vedas labai domėjausi krikščionybę, o dabar labai domiuosi vedomis, tai aš labai daug matau sąsajų. Tai va, tos pačios nuodėmės mirtinos, kurios paminėjau, godumas, pyktis ir geismas, uždaro mūsų širdį. Ir vedose irgi, kaip sakiau, nurodoma, kad susituokusi pora, netgi susituokusi pora neturėtų mėgauti seksu. Yra rekomenduojama, kad jeigu pora nori susilaukti fiziškai ir psichiškai sveiko vaikelio, tai jie nuo sekso turi susilaikyti mažiausiai 3 mėnesius. Pirmiausiai metus. Metus, jeigu nori šventą asmenybę pasikviesti, arba iš dangiškų planetų kažkokią asmenybę, nes kodėl, reikia, ne šiaip belė kokių tam tų vaikų prisidaryti, o tokių ypatingų asmenybių, todėl kad šventas vaikas gali išgelbėti 9 kartas prieš save ir 9 kartas po savęs. Tai ta prasme, labai yra svarbu ne šiaip sielų prisikviesti, bet pridaryti joms kūno ir kad prieitų visokių sielų, o šventą sielą pasikviesti, kad jinai išgelbėtų. Tiek tėvus, tiek visus. Per daug niuansų, nes kaip kviesti ir panašiai. Ne, tai mes tai nesigilinsim šios paskaitos metu, bet Anantara labai daug paskaitų yra apie tai skaitęs, tai bet galite irgi pasijutubinti. Jisai tikrai daug apie tai kalbėjęs yra. Dar pakalbėsiu apie tai, kas nutinka, kai yra seksas be meilės. Nes, kas yra labai populiaru šiai dienai. Ne? Seksas be įsipareigojimų. Tai vyras atiduoda savo energiją, o moteris, nes jis negali neatiduoti savo energijos. O moteris neatiduoda, nes jinai nemyli. Ir tokiu metu, tokiu atveju vyras duoda ir nieko negauna. Ir tada vyras nieko duodamas ir nieko atgal negaudamas, ima sirgti, senti, atmintis susilpnėja. Ta prasme, moteris taip pat ima sirgti, nes jinai neatiduoda energijos, o turėtų atiduoti. Ir tam užsistovėjusi energija irgi sukelia visokiausias problemas ir ligas. Apskritai, moters prigimtis yra skleisti meilę. Jeigu moteris neskleidžia meilės, jinai, ne moteris, nežinau kas. Moters kūnas tik tai. Vyras moters kūną. Ir sijonas ar kelnės nesvarbu, ir ilgi plaukai ar trumpi nesvarbu, jeigu moteris neturi širdyje meilės, jinai ne moteris. Tai moters pagrindinė užduotis yra mylėti visus. Bet čia dabar aišku, O tai vyrui nereikia mylėti? Vyras irgi myli, bet jeigu moteris, moteris yra, kaip čia pasakius, šiaip tai vyras visą laiką lyginamas su saulė, o moteris kaip mėnulis, kuris atspindi saulės šviesą. Bet meilėje yra atvirkščiai, vyras atspindi moters meilę. Jeigu moteris neskleidžia meilės, tai ir vyras toks, jis gerti pradeda, namo nenori grįžti. Nes moteris, namai moters yra antras kūnas, čia irgi Anantara taip ir savo paskaitas sako. Moters antras kūnas yra jos namai.
Tai kokia siela tose namuose gyvena, taip ir visiems kitiems šeimos nariam. Jeigu jinai visus namus apgaubusi savo meilę, savo šilumą širdies, tai visiems yra gera. Ir vaikai klausos. Na, aišku, žiūrint, kokias sielas pakvietam į šią žemę. Nes čia mes kalbėjomės, kad net šventųjų šeimose gali gimti demoniškos asmenybės. Tai va. Ir seksualinė energija yra apskritai labai galinga jėga. Seksualinė energija kyla iš tos antrosios čakros, Svadhisthana čakra. Aš apie Svadhisthana čakrą šeštadienį daugiau kalbėsiu prieš čakrų meditaciją, tai kviečiu, jeigu įdomu, 10 valandą. Tai ten yra sukaupta energija ir ta energija seksualinė gali turėti 3 formas, kaip vanduo, iš principo netgi lyginamas. Nes jinai gali būti kieta kaip ledas, skista kaip vanduo ir dujinės formos. Ir priklausomai nuo to, kokios formos, jinai va ten arba kyla, arba leidžiasi. Pirmuoju atveju, jeigu jinai kaip ledas, tai čia yra dažniausiai pas tuos, kurie užsiema dvasinę praktiką. Tada ta seksualinė energija yra, kaip sustingsta į tą ledą ir nukreipiama į pirmą čakrą, Muladharą. O Muladhara yra tokios dar mūsų gyvybinės energijos odžios saugykla. Ta odžios energija yra mūsų jaunystės, kaip šaltinis. O odžios energija, jinai neatsistato, neatsigamina. Pranos mes galim gauti iš išorės, ir su maistu. Taip, žinot, kas prana? Gyvybinė energija, ne? Ar nežinot, ar papasakot? Gerai. Tai va, tai, pavyzdžiui, tikrai dvasinė praktika, labai daug pažįstų žmonių, kurie užsiema dvasinę praktiką ir atrodo ne pagal metus jauni. Tikrai. Tai kaip ten sakėt, jeigu dvasinę praktiką užsiema, tada virsta ledu ir susisiekia su pirma čakra ir kas tada vyksta? Čia nesmė, kas ten vyksta. Esmė yra ta, kad tie, kurie užsiema dvasinę praktiką ir susilaiko nuo per didelio lytinio aktyvumo, jie tą energiją neišvaisto, o nukreipia. Ir jiems tai padeda išlaikyti jaunystę, eiti dvasingumo keliu žymiai lengviau. Jie nepraranda tos energijos. Kitu atveju energija galima dar, jinai yra kūrybinis potencialas. Iš seksualinės energijos kyla kūryba. Jinai kyla į viršų ir išsiskleidžia kaip kūryba. Tapimas, eilių rašymas. Tai yra pakelta seksualinė energija. Ir aišku, tai va čia yra ta dujinė forma, kai kažkokia idėja užverda, nuo kaitrios tos idėjas užverda tą seksualinę energiją, pakyla garų formą ir išsilieja kaip kažkokia kūrybos aktas. Ir trečias būvis, tas skystas, tai yra būtent, kai jinai išeikvojama seksualinė, sekso metu, vaikam pradėti. Ir šita energija labai ilgai neatsistato, tai dėl to tiesiog tas žmogus, kuris labai daug užsiema seksu, jisai nepaisant to, kad ten dabar internete pilna apie naudą, bet iš tikrųjų žmogus save paginėja, nes jinai nesistato taip greit, nepavalgysi. Su maistu galim gauti pranos, o ne seksualinės energijos. Jinai pati savo kažkaip taip pat po 7 dienų, jeigu aš gerai atsimenu, tik tai atsistato. Aš kažkaip siečiau viską čia su pirma čakra, ne 7, nes garai, ledas, vanduo, to prasme. Čia yra antra čakra, seksualinė. Svadhisthana. Taip. O tai kodėl sakėt, kad ten... Aš sakiau, pirmoji čakrai, odžias yra topiko. Čia nesmė, žinok, čia aš kalbu ne apie tai, kurioje čakra... Tai supratimai, tai kaip čia tada yra, nes jau susipainėtų. Tai pasižiūrėk, aš esu apie Muladharą įrašiusi paskaitą. Įdėjusi YouTube, tu pasižiūrėk. Šeštadienį pasakosiu daugiau apie Svadhisthana čakrą. Tai ten trumpos paskaitos, pusvalandžio trukmės maždaug, plius minus, gal mažiau, 20-30 minučių. Ir grinai vien tik apie kažkokią konkrečią čakrą. Na, aš apie čakras daug žinau, tai tik tai va šito ledo formos, paprasme, nelabai žinau. Tai va, šeštadienį papasakosiu daugiau. 10 ryto. Kviečiu. Bet tai dabar, kai tas formas, tai jūs lyg ir pradėjot nuo 7 čakros, o paskui kažkaip perėjot į 1, kad saugykla, tada į 2, jau tai taip, ta prasme... O kur aš 7?
nuo pradžios sakė tingumas, 7 čakra. Tai čia aš apie geismą dabar kalbu. Tada pradėjot ledas ir tada nusivažiavot susijęs su 1 čakra. Čia jums irgi visiems neaišku, ar aišku kas nors? Gal aš tikrai labai painiai kalbu? Čia nebuvo susietas su 7, tiesiog perėjom palaipsniui, apie ką pasakojame. Nepuikiai susieta, taip tiesiog, bent jau aš tai nematau tiesiog nesąs. Nežinau, aš iš eilės klausausi, tai man atrodo, kad gal tiesiog. Tai aš kiekviena, yra 7 mirtinos nuodėmės, taip. Ir kiekviena nuodėmė, mano nuomonė, yra susijęta su 7 čakrom. Taip? Tai vat taip tos čakros ir buvo paminėtos. 7, dabar kadangi kalbėjau apie geismą, mano nuomonė jinai susijęta su Svadhisthana čakra. Tingumas, apie kurį dabar kalbėsiu, mano nuomonė yra susijęta su 7 čakra. Bet toks ir yra ryšys. O tai tos būsenos ledo, dujų ir... Tai va šeštadienį ateik, aš apie Svadhisthanos čakrą daugiau papasakosiu. Bet čia tos 7. Ne, čia ne 7. Čia yra seksualinės energijos būsenos. Ai, nu tai va, tai ir galvoju, kažkaip man tas buvo neaišku. Tai reiškia, apie 2 čia šnekėjau. Taip, čia kalbėjau apie 2. Tai va, tai reikėjo pasakyti. Ai, Aš nepasakysiu apie 7 galvoju. Nu, supratau. Gerai. Tai čia kalbėjau apie 2 čakrą. Tai tingumas. Ar yra dar klausimų kažkokių gal? Dar kažkas kažkam neaišku? Viskas aišku? Gerai. Tai dabar tingumas. Ir tingumas, iš tikrųjų mano čia įda didelė. Tai nežinau, gal jums neaktualu, ar aktualu apie tingumą? Aktualu? Kiekvienam aktualu. Daugiau ar mažiau. Nes tingumas atrodo, gerietiška savybė. Nu ką, jinai niekam nekenkia, atrodo, taip? Tik tai pati subtiliausia. Godumas, aišku, blogai, ne pavydas, nu blogai, kerštas, iš vis blogai, kiek daug ten nusikaltimų, geismas, nu pažiūrėkit, seksualinio pagrindo, kiek yra nusikaltimų atliekama iš viso, iš va aistros tos. Visigi didžioji dalis nusikaltimų iš aistros daromi. O dabar tingumas. Nu ką, nei tinginis žmogus žudys, nei tinginis voks, nei apskritai, ne? Bet iš tikrųjų šita nuodėmė, va šventasis Tomas Akvinietis sako, kad tingumas tai proto nerangumas, dėl kurio žmogus apsileidžia. Ir yra 4 pagrindiniai tingėjimo tipai netgi. Intelekto, valios, kūno ir dvasios. Tai intelekto tingumas pasireiškia nerangiom mintim ir mąstymu, nekūrybingiškumu, tuščiom ten fantazijom, tokio, nu, toks bele ką galvoja. Valios tingumas tai gal pats aiškiausias, neturiu valios nieko daryti ir nedarysiu. Arba ten paskutinę akimirką viską, bet čia man labai tinka, aš visą laiką viską paskutinę akimirką darau. Pažadų netesėjimas arba ryžto trūksta, vat viskas blogai, gyvenimas blogas, darbė viskas blogai, bet jo nekeičiu. Bet blogai, viskas blogai. Arba, nu nežinau, tam gyvenimas prastas, bet nieko nedarau, kad jis pagerėtų. Kūno tingumas, tai tiesiog kai žmogus labai apsileidęs, nei ten tingi sportuoti, bet viską ten čiūri, kad čia tipo aš netingiu, bet nu nėra laiko, pavyzdžiui, ne? Aš visai netingiu sportuoti, bet neturiu laiko, neturiu pinigų eiti į sporto klubą, neturiu to, neturiu ano, arba, nu, tingumas, tas vat kūno tingumas, tai ir kurie tokie nešvarūs, vaikšto apsileidę, nes ten neturi poreikio skalbti rūbus. O dvasios tingėjimas, tai irgi žmogus gali būti darantis daug gerų darbų, bet per tą darymą gerų darbų neturintis laiko dvasiniai praktikai. Tai neturi laiko ugdyti savo vidinį gyvenimą, ta prasme, savo dvasingumo keliu eiti. Tai dėl to tas tingumas mūsų kaip degradacijos, kaip ir priežastis. Jeigu jo labiau, nes kaip dieviškumas yra susijęs su švarumu, tai jeigu žmogus apsileidė savo kūną ir yra nešvarus visom prasmėm, tai jisai jau toli nuo dvasingumo. Nešvarus žmogus negali eiti dvasingumo keliu, nes ir nešvariuose namuose neįmanoma užsiimti dvasinę praktiką. Taip pat tingumas dar gali atsirasti ir per didelio energijos iššvaistymo. Jisai gal nėra tingus, bet jisai neturi jėgų kažką padaryti. Jis neturi jėgų iš ko veikti. Bet tas irgi nėra kaip ir pasiteisinimas. Kodėl žmogus neturi jėgų? Dėl to, kad jisai netikslingai savo energiją panaudoja kažkam, tai neprasmingiam kažkokiem dalykams.
pavyzdžiui, dirba 3 darbuose. Vietoj to, kad pasitenkintų tuo, ką turi, ką uždirba, jisai dirba, bet iš godumo dirba 3 darbuose. Plėšosi dirba, arė, ten, nežinau, naktim nemiega ir nebeturi laiko, kada savo asmenybę ugdyti. Nes tik tai dirba. Ir šiaip, nežinau, ir aš tokia buvau darboholikė. Mano visas gyvenimas buvo namai, darbas, tada vėl namo, miegi, tada vėl ryte į darbą ir koks čia gyvenimas, nežinau. Ir tada jau iš tikrųjų išsenki, visiškai viską atiduodi ir tada nėra jėgų tikrai svarbiems dalykams. Arba, pavyzdžiui, viskam, kam mes naudojame savo vidinę energiją. Kiekviena mintis, kiekvienas žodis ir kiekvienas veiksmas yra mūsų energija. Kiekvienas mūsų noras yra energija. Jeigu mes norim labai, gyvenam, ta aistros būna, ne, labai visko mums reikia ir to reikia, ir to reikia, ir galvojam, neramus protas, jisai, energiją tai naudoja, tai čia ne iš niekur tas neramus protas. Ta prasme, kaip mašina nevažiuoja be kuro, taip ir mūsų protas naudoja mūsų energiją. Jeigu mes negaunam atgal energijos, tai mes imam, kol išsenka mūsų batareikės ir tada mes tokie, kaip medūzos, nieko negalim padaryti. Neturim jėgų. Čia mano reikia mokytojas Virginijus Mockus labai irgi gerai pasakęs, paskaitą pas mus skaitė, irgi apie norus kalbėjo. Kad mes, pavyzdžiui, norim kažko, tai, ko mes norim? Atostogų norim. Ir per atostogas, pavyzdžiui, skristi kažkur į kažkokią, tai, nežinau, savo Maldyvus, pavyzdžiui. Ir norim, ten vartom, jau čia, žodžiu, googlinamės, ieškom, žodžiu, labai ten kokias 3 dienas norim. Paskui persigalvojam ir užsimanom ko nors kito. Pavyzdžiui, mašinos, pavyzdžiui. Tie Maldyvai, man reikia mašinos. Tada pradedu norėti mašinos. Ir vėl ten ieškau visokių mašinų, čia, žodžiu, ta prasme, tai visa tai, ta energija, jinai niekur nedingsta. Šventraščiuose yra labai aiškiai, net ne vienoje vietoje yra Dievo pažadas, kad visi norai išsipildo. Nė vienas noras nedingsta veltui. Tik tai mes neprisimenam, ta prasme, dalies savo norų nebeprisimenam, arba kai tie norai išsipildo, jau mes nebenorim, mes norim kažko kitko, arba tie norai dėl mūsų karmos išsipildo pasikeitę. Nes tam, kad mes gautume, mes viską turim pagal savo nuopelnus. Ta prasme, nieko nevyksta atsitiktinai ir mes viską, ką turime, mes turim tiek, kiek esam verti. Tai vietoj to, kad mes gaištume laiką norėdami, mes geriau jau galėtume ugdyti savo gerą karmą, ar ne? Daryti gerus darbus. Taip, kaip gera karma ugdoma, daroma, kuriama. Nes gera karma yra mūsų tie pinigai, valiuta, už kurią mes galime nusipirkti tiek tos Maldyvus, tiek tą mašiną. Tai kaip gerą karmą galime susikurti? Aukot. O kam? Kroniukai prie parduotuvės? Tikrai ne. Čia dar galima buvo blogai nusipaukodama. Taip, kokia šaunuolė, viską tu žinai. Taip, dar kažkas buvo versijų. Patarnauti. Kam? Žmonėm. Daryti gerus darbus. Taip. Viską žino. Tai dabar po paskaitos iš karto einam visi draugiškai gerų darbų daryti. Taip, tai va. Tai turiu omeny, kad bet ta energija, kurią mes įdėjom į tą noro sukūrimą, jinai niekur nedingsta. Mes jau ją įdėjom, mes išėmėm tą energiją iš savęs ir įdėjom. Ir tas palyginimas Virginijus, kur labai fainai pasakė, mes kaip pistiklainį užvakavom tą energiją ir pastatėm į sandėliuką ant lentynos. Ir dabar ta energija, jinai ten ir yra, ir tūno, tol, kol jinai realizuojasi. Tai jeigu mes norim labai daug ko, ištisai norim, tai mes tą energiją savo atiduodam ir išsenkam ir tada nieko nebenorim. Bet nieko nenorim ne dėl to, kad mes transcendenciją pasiekusios, save realizavusios sielos, o dėl to, kad jėgų nebėra. Ir tas pats vartingėjimas prasideda. Grįžti namo ir net negali grindų išsiplauti, peržengi šiukšlių krūvas, nes neturi jėgų išsiplauti grindų. Dėl to, kad savo energiją išeikvoji kažkur ne ten, kur reikia. O dabar kur tą energiją įkvoti yra kitas klausimas. Nes, suprantat, tas pervargimas mūsų šių dienų problema yra iš to, kad mes gyvenam neišmanimo būnos veikiami. Net tas žmogus, kuris daro daug gerų darbų,
Bet jeigu daro jų tiek daug, kad jisai praranda energiją tiek, kad jau nebegali daug iš viso nieko, nebegali pats melstis, negali savo namų susitvarkyti, tai jisai jis neišmanymą gyvena, nors ir maskuoja savo neišmanymą gerais darbais. Tai va, tai dėl to tas tingėjimas, jisai irgi veda prie degradacijos sielos. Dabar galbūt norėtume sužinoti, kaip kovoti su tingumu. Įdomu būtų? Man irgi buvo įdomu. Tai va, tai kovoti galima tik ugdant intelektą. Nes, kaip ir sakiau, intelektas yra tas mūsų subtilusis organas, kuris tramdo juslės ir kuris mums leidžia priimti teisingus sprendimus. Įvertinti perspektyvoje, ne tai, kad aš dabar noriu šią akimirką man bus gerai, o pagalvoti, kaip aš rytoj jausiuosi arba po metų. Ar čia man atneš naudos ir kur mane nuves to kažkokio tai, jeigu aš eisiu šiuo keliu, kur galinė stotelė. Ar aš noriu paskui galiniai stotelė atsidurti. Ir tas intelektas iš tikrųjų jisai yra ugdomas. Tai yra kasdienis darbas. Tai taip, tai yra intelektas mes atsinešam iš kitų gyvenimų galbūt. Ten praeitose gyvenimuose jau dabar šiandien neatsimenam, ką mes ten nuveikėm. Bet ir šiame gyvenime mes atsakingi už savo intelekto ugdymą. Intelektas ugdomas ir ta prasme, intelektas ir valia yra labai stipriai susiję. Jeigu mes valią ugdome, tai ir intelektas mūsų didėja. Ir šiaip laimė gyvena intelektą, ne kažkur kitur, ne jūsų tenkinime, o tik tai, kuo didesnis intelektas, tuo daugiau ramybės yra. Ir protas, žinot, protas nėra mūsų, ne? Prote ramybės nėra. Tai intelektas gali nuraminti protą. Nes, kaip sakiau, gyvūnai irgi turi protą, bet jie nėra ramus. Jie nuolatiniam nerime gyvena. Ir dabar kaip tą intelektą ir valią ugdyti, tai yra askezė. Čia mes šį šeštadienį pas mus vyksta vakarai šventraščių studijos. Bhakti šastros. Taip, dabar bus sekmadienį. Tai kviečiu, jeigu įdomitės, tai kviečiu ir čia ateiti. Tai kaip tik šio šeštadienio tema buvo askezės. Ir askezės tai yra iš tikrųjų vadinama tų, kurie eina dvasingumo keliu, turtu ir brangakmeniu. Ir tai askezė kaip vienintelis būdas pažinti save. Sakoma, kad jinai atsirado kartu su visata ir pirmasis, kuris ėmėsi ją praktikuoti, tą askezę, tai buvo mūsų visatos sukūrėjas Brahma. Tai nežinau, ar kiek jūs susipažinę su vedų filosofija, tai pirmoji būtybė, kuri atsirado, kuri negimė, o tiesiog buvo pirmoji sukurta Dievo, tai buvo Brahma. Ir jau jisai Dievo pavedimu sukūrė visą visatą. Jis yra praktiškai lygus Dievui, tačiau jisai nėra Dievas, jisai Dievo tarnas. Kaip ir mes visi, tik tai tiek, kad jisai yra labai aukšto sąmonės ir intelekto lygio būtybė. Pats pirmasis, pati pirmoji būtybė atsiradusi čia. Ir jisai pats užsiėmė askezę, jeigu aš neklystu, 2 milijonus metų maždaug. Ir askezės metu jisai sužinojo, kaip kurti tą visą visatą. Tai jisai tik atsiradęs, jis nežinojo, dar neturėtų. Ir ką Prabhupada irgi sako, kad šita, kas užsiema askezę, gali įgyti Dievui, dieviškų ypatybių. Tai prasme, askezių taikymas savo gyvenime mums labai duoda daug jėgos ir daug galios. Bet dar dėl to aš tai susijau su tą mūsų 7 čakrą. Todėl, kad jeigu tingumas neleidžia mums eiti dvasinio tobulėjimo keliu, tai priešingybė askezės yra savęs privertimas kažko daryti, valios ugdymas, nes kas tingumas, valios neturėjimas. Ne? O tam, kad praktikuoti daryti askezės, reguliariai reikalinga valia. O valia yra ugdomas dalykas irgi, čia kaip raumuo koks nors. Kuo daugiau ugdai valią, tuo jinai didėja ir tuo tada lengviau suvaldyti visas juslės ir patirti tą laimę, nes ko mes čia susirinkom, ne? Dėl tos ir laimės ir susirinkom. Bet tai neturėtų būti laimės siekimas. Tikslas tai yra vienas. Koks? Kelias pas Dievą. Tai čia tiems kelias pas Dievą, kurie eina tuo dvasingumo. Bet čia visiems, jeigu askezę praktikuosi dėl savanaudiškų tikslų, tada tik pabloginsi savo. Ne, nepabloginsi, tu galios įgysi.
Čia, supranti, yra momentas tas, pavyzdžiui, demonai irgi atliko daugybę askezių, tik jų askezės nebuvo nukreiptos kaip tarnystė Dievui. Bet jie tų galių įgyjo ir labai didelių galių įgyjo. Tai kadangi ne kiekvienas žmogus eina to dvasingumo keliu, arba bent jau sąmoningai, galbūt ne kiekvienas eina, tai tiesiog, tai kodėl tai susijęs su laimė? Jau kaip kalbėjom, pačioj labai ilgoje pradžioje ir visą laiką vis grįžtam prie tų juslių. Juslių tenkinimas veda į degradaciją, į nelaimės, į kančias veda. Todėl, kad kuo labiau mes prisirišam prie juslių, tuo mes dar labiau norim. Mums niekad nėra gana. Nėra to taško, kad va, jau čia dabar taip, šitą saldainį suvalgiau ir jau daugiau niekada nebenorėsiu. Nes norėsiu ir dar kito skonio, dar kito skonio. Pamatyti įspūdžių norėsiu ir tokių, ir kitokių, ir dar trečiokių įspūdžių. Vis kažko man negana, noriu. Ir kuo labiau noriu, tuo kančia didesnė, ypatingai jeigu aš negaunu to, ko noriu. Tai dėl to, kad nepaskiriam savo darbų Dievui. Ne, tai paskiriam ar nepaskiriam, tai čia sakau, čia ne apie dvasingumą šitą temą. Čia paprasta tema, tiesiog paprastiem. Kaip suvaldyti tos norus, ar kaip tada jų neturėti, ar kaip to pasiekti? Pagalvoti, kodėl aš to noriu, ką man to reikia, ką man tai duos. Kur mane nuves? Čia kaip sakiau pradžioje, pavyzdžiui, jeigu aš pykstu, kodėl aš pykstu? Ar kitas žmogus iš tikrųjų kaltas, gal jisai užkliudė maniją?